Ar žinojai, kad elektriniai unguriai padėjo išrasti akumuliatorių? 18 amžiaus pradžioje Luigis Galvanis ir Alessandro Volta negalėjo susitarti, iš kur atsiranda elektros impulsas, kai varlė, pakabinta ant žalvarinio kablio, buvo priliečiama metalinių instrumentų. Galvanis teigia, kad elektros impulsas atsiranda dėl to, kad visi gyvūnai turi savo viduje kažkokią savitąją elektrą. Tuo tarpu Alessandro Volta teigia, kad šis impulsas atsiranda dėl to, kad sąveikoje du skirtingi metalai kažkokioje terpėje. Šiuo atveju žalvaris ir geležis, o ta terpė – varlė. Alessandro Volta pastebėjo, kad įmerkus du skirtingus metalus į vandenį, pastebime įtampos šuolį. Negana to, Volta tyrinėdamas elektrinius ungurius pastebėjo, kad jų elektriniai organai yra sudaryti iš daug skirtingų celių. Įsivaizduokime, kad ši bulvė yra viena celė. Ją mes įkišame cinko ir vario plokštelę. Kuo daugiau celių, tuo mes gauname didesnę įtampą. Jeigu turime pakankamai celių, mes galime uždegti šią lemputę. Kadangi ledas šviečia, vadinasi, generuojame elektros srovę. Pasinaudodama šitą teoriją, Alessandro Volta sudėliojo labai daug skirtingo metalo plokštelių vieną ant kitos, perskirtus kažkokią mediją. Kaip pavyzdžiui, čia kartonas išmirkytas druskos tirpale. Ir taip gavo daugiau įtampos ir pirmąją bateriją – Voltos elementą. Ir paskutinis testas, ar su mūsų Voltos elementu generuojame elektros srovę, yra toks. Pamerkiu ranką į vandenį ir priliečiu liežuvį. Jaučiasi, vadinasi turim.